Varžybos lažybos.lt. Europos futbolo čempionato spėlionės žaidimas be piniginių statymų. Draugai kviečiami spėti varžybų rezultatus, laimint prizus. Varžybos lažybos.lt. Labas vakaras, brangus lietuviško futbolo mėgėjai. Jūsų dėmesio tiesioginė transliacija iš Alytaus stadiono, kur jau už kelių akimirkų prasidės Hegelmann LFF taurės antrojo etapo rungtynės tarp vietos Alytaus Dainavos ir svečių iš sostinės Vilniaus Žalgirio futbolo klubų. Taurės turnyre tikrai neblogų atsiminimų turi Vilniaus Žalgiris. Čia Alytaus Dainava, iš šansas Aidas Hamuličius ir puikiai dirba Tomislavas Duka. Wow! Galva aukštoje pakilęs ten Džibrilis Džiav. Smūgis į vartus. Yra. Videmonas palieka kamuolį Kišui. Smūgis į vartus ir čia Arijus Bražinskas gelbsti savo komandą. Šį vakarą legionierius iš Rusijos, dabar jo perdavimas Matulevičiui. Matulevičius suranda Saido Hamuličių. Į priekį pasileidžia Hamuličius prieš Duką. Ir dar kartą Tomislavas Duka. Fantastika. Vartininkų vartai sausi. Pažiūrėsime, kaip ten viskas bus toliau. Čia Kišo smūgis. Prieš Zabitą. Nuo suolo komando draugai šaukia nešok. Čia buvo tu Zabit. Pažiūrėsime, aišku, kaip ten bus. Mikoliūnas. Kelia kamuolį čia, galva ir 1-0. 1-0, 48 lygiai. Čia mačo minutė, Tomislavas Kišas. Pelno įvartį. Ir Vilniaus Žalgiris išsiveržė į priekį. Čia varžovų stadione Alytaus. Stadione Mikoliūno puikus perdavimas. Kišas galvą per Arijų Bražinską. Nelabai. Pirmojo kėlinio pamačio pertraukos. Hugo Videmono pakeitęs 27-asis numeris Josipas Stadičius. Čia Kišas. Vietinėse pirmenybėse yra Hamuličius už praėjusiame A lygos turė dublį. Suleidęs į bangos vartus. Čia Josipas Stadičius vienas prieš vartus ir 2-0. Panašu, jog nuošalis nėra čia, švenčia Vilniaus Žalgirio futbolininkai. 55 mačo minutė, po keitimo pasirodęs Josipas Stadičius. Puikaus perdamo čia sulaukė iš Jakubo Silvestro, sunku iš jo kampo vertinti. Ir buvo nuošalė čia, ar ne? Tokių progų reikia. Alytaus Dainavai, Golubickas, šalia vartų kamuolys čia ir nepavyksta pelnyti. Suvalo kamuolį. Mikoliūnas. Link baudos aikštelės, čia proga smūgiuoti, Ogeni Onazi. Žesnių veidų startinė sudėtyje Vilniaus Žalgirio gretose, galbūt, kad išvysime ir vieną kitą jauną į žaidį. Šiame sezone Vilniaus Žalgirio gretose. Dabar Silvestras su tokį perdavimą atlieka, Onazi. Ir čia 3-0, deda tašką, turbūt Josipas Stadičius, jo dublis. Po keitimo aikštėje pasirodęs futbolininkas, pakeitęs Hugo Videmoną. Dabar 78 minutė. Išveda savo komandai priekį jau rezultatų 3-0. Na ir dabar jau galima pasveikinti Alytaus Dainavą su pasirodymu Hegelmann LFF. Džiugas parodė, jog yra nusiteikęs rimtai šiame sezone, įveikė Marijampolės Sūduvą čia prieš porą savaičių, nu prieš rinktynių langą dar. Geltona kortelė parodyta, sunku pasakyti. Tai reiškia, jo pasirodymas šiuose rungtynėse baigtas. Raudono kortelę turėjo prieš save išvysti Gustas Zabita. Kapitono raiščių žaidžiantis Paulius, viskas. Robertas Valikonis, jo švilpukas, skelbiantis šio mačo pabaigą, skelbiantis Alytaus Dainavos kelio Hegelmann LFF taurėje pabaigą šiame sezone. Ir skelbiantis apie tai, jog Vilniaus Žalgiris tęsia savo kelionę.